Trumpas dabar renkasi tarp 2 savaičių kameninio skirto sunaikinti Irano raketinius pajėgumus, bent jau taip jis sako, arba riboto smūgio, kuris paliktų erdvės diplomatijai. Danai, noriu dabar kryptis į tave ir paklausti, kaip manai, kuris variantas yra labiau tikėtinas ir kuris iš jų Trumpo pasaulyje šiuo metu turi strateginę prasmę. Trumpas tikėtina nenori visiškai grįžti prie karo. Taigi kažkas laikino ir riboto jam politiškai yra prasminga. Strategiškai, 2 svertai, kuriuos Iranas turi pasaulyje, nepaisant to, kad buvo labai stipriai karinių požiūrių sumuštas, yra raketos ir strateginė siauroji vieta Hormūzo sąsiauryje. Jei jis iš tikrųjų pasirinks 2 savaičių planą, kuris tikrai gali sunaikinti raketas, tai būtų strategiškai nepaprastai reikšminga. Ir aš nebūčiau labai nustebęs, jei tai būtų derinama, tarkime, su bandymu užimti Kešmo salą, kuri iš tikrųjų yra Irano taškas. Irano žemė, kuri kontroliuoja siaurą vietą, ir ji patogiai yra atskirta nuo Irano žemyno vandenį. Šie 2 žingsniai tikrai būtų strategiški ir pakeistų lygtį, kuri leido Iranui elgtis kaip nugalėtojui, nors pagal bet kokį įprastą matą jis buvo pralaimėtojas. Žinai, noriu kreiptis į tave, Jakovai. Matėme, kaip kiekvienas paliaubų bandymas čia žlugo. Kiekvienas pasiūlymas iš esmės nepavyko. Ir dabar, žinai, manau, klausimas yra apie šią 2 savaičių intensyvę kampaniją nukreiptą į Irano raketinius pajėgumus. Klausimas, ką tai galiausiai pasieks, nes matėme pažadą po pažado, kad dauguma Islamo Respublikos raketų arsenalo buvo sunaikinta, kad branduolinė grėsmė jau nebėra tokia rimta, galima sakyti. Ką dabar galima padaryti, ko dar nebuvo padaryta? Na, žiūrėkite, CENTCOM, kai pateikė savo pasiūlymus prezidentui, ji pateikė pasiūlymus, kurie skirti pasiekti skirtingus tikslus. Taigi, jei prezidentas Trumpas sako, parodykite man pasiūlymą, kuris skirtas pakeisti šio režimo elgesį, jie bandys parodyti jam būdus, kaip atimti iš Irano galimybę priekabiauti ir terrorizuoti civilius laivus Hormūzo sąsiauryje. Problema ta, kad Teheranas sugeba savo labai ribotas galimybės panaudoti labai asimetriškai. Jiems tai reikia panaudoti kelis laivus, kad bandytų priekabiauti prie kai kurių tanklaivių, naftos tanklaivių. Net jei jie tai daro kartą per 2 savaitės, to pakanka, kad draudikai, žinote, pritaikytų labai brangius draudimo įkainius ir sukeltų naftos tiekimo sutrikimus. O viskas, ko nori Iranas, panaudoti naftos rinką kaip svertą prieš prezidentą Trumpą. Štai kodėl matėme, kaip dronas smogė JAV dujų tanklaivį Egipte. Štai kodėl Iranas aktyvavo savo sukarintas grupuotės Irake, kad taikytųsi į Saudi Aramco naftos ir dujų objektus. Visi taikiniai yra naftos objektai, išskyrus JAV karinius taikinius, kurie taip pat yra puolami. Ir tai yra Irano tikslas. Jie naudoja naftos kainas, naftos rinką kaip svertą, asimetrinį svertą prieš prezidentą Trumpą. Nes jie padarė išvadą, kad tai yra jo silpnoji vieta. Ir tai yra sritis, kurioje jis mažiausiai atsparus. Taigi manau, kad visas prezidento Trumpo bandymas vis dar įtikinti juos pakeisti savo elgesį bus bergždžias bandymas. Jeigu jis pakeistų savo tikslą ir nuspręstų, kad bandys juos destabilizuoti tol, kol jie žlugs, ir pavyzdžiui įvestų ilgalaikę ekonominę blokadą, arba kita vertus imtųsi visiškos karinės atakos prieš visus tame režime pasiekiamus taikinius, tuomet manau, kad tai būtų daug aiškiau apibrėžtas tikslas. Nes bandymas pakeisti šio režimo elgesį yra labai miglotas, neaiškus tikslas, kurio sėkmės tikimybė labai menka. Kol šis režimas dar turi kokių nors galimybių, jis bandys jas išnaudoti, kad įrodytų, jog vis dar gali priešintis. Kas žinoma, mus atveda prie tarptautinio įsitraukimo klausimo tiesa, nes, žinote, matome, kad tarptautinė bendruomenė sako, jog šis karas turi baigtis. Yra tarpininkų, Pakistanas, Omanas, dabar Egiptas sako, kad nori imtis aktyvesnio vaidmens, tačiau niekam iš tikrųjų nepavyksta ką nors pakeisti vietoje. Ir dabar girdime pranešimus, kad Persijos įlankos šalys galimai įsitrauks. Ar įmanoma įsivaizduoti pasaulį, kuriame daugiau valstybių prisijungtų prie Jungtinių valstijų ir pultų Iraną? Tai būtų geriausias iš visų galimų variantų. Ar bent jau geriausias iš visų galimų variantų. Tam reikėtų, kad Trumpas susitaikytų su NATO ir europiečiais, ko jis atrodo nelinkęs daryti. Ir tai akivaizdžiai nėra jo būdo bruožas, bet tai būtų naudinga. Būtų naudinga, jei arabų šalys oficialiai palaikytų. Taigi, ką tik paminėjote, tikrai yra žingsnis ta kryptimi. Būtų naudinga, jei Indija taip pat palaikytų. Būtų naudinga, jei Kinija sutiktų nesikišti. Kitaip tariant, jei būtų beveik visuotinė tarptautinė koalicija, tai tikriausiai turėtų tam tikrą vertę. Bet net ir tada bijau, kad Jakovas teisus. Ir džihadistų neįmanoma įtikinti niekuo.
Todėl jau kurį laiką sakau, kad iš esmės turite 4 pasirinkimus. Kapituliacija, tęsiamas sekinimo karas, karas iki galo, kas nebuvo tai, ką matėme nuo vasario iki balandžio, arba visiška hermetiška sausumos, oro ir jūros blokada, bet šį kartą tikrai siekiant juos išrūkyti. Ir jei pasirinksite bet kurį iš nuolatinių sprendimų scenarijų, turite užtikrinti, kad pasaulio visuomenė ir rinkos suprastų, jog bus ribotas ekonominio skausmo laikotarpis. Beveik nėra kito kelio, išskyrus kapituliaciją. Sutinku su Jakovu. Visi tarpiniai scenarijai vis tiek sukels ekonominį skausmą ir neduos teigiamo rezultato, nes iraniečių neįmanoma įtikinti. Ir dėl ankstesnio klausimo, ar amerikiečiai iš tikrųjų gali atsikratyti visų raketų, sutinku su jumis, kad turime patikimumo problemą. Nes amerikiečiai ir izraeliečiai nuolat skelbia apie didesnę sėkmę dėl branduolinių ginklų ir raketų, nei rodo dabartinė situacija. Dabar sakoma, kad jie vis dar turi 2000 raketų, įskaitant balistinės raketas. Kas žino, galbūt vakarams baigėsi perėmimo raketos. Tai prieštarauja tam, ką girdėjome. Ir žinoma, pats antrojo karo etapo prasidėjusio šiais metais egzistavimas prieštarauja Trumpo teiginiams, kad viskas buvo sunaikinta prieš metus.